Jesus? Bă, ce ca tigră? Te calești tu, tigră? A te calma, ne? Mi-a gândit că tu ești lăbaș, tigră! Ne-a bălă, acolo, bălă! Până sus, ne-i până sus, Ana Cate! Matei? Da, galma na balsas, ne toks! Anik, ne! Ne-i sakom, gal? Mylėk moteris, gerk, gyvenk. Tai ir aš ir grįžau. Ar šventas Petras liepė tamsai mylėti svetimas moteris? Kalbėjo apie skirtinį, apie socialę kažkokį. Tai dabar ką ir ruošies gyventi toliau? Ir gyvensiu, ir dar kaip gyvensiu. Gyvenimas, broliuk, tai meilės žiedas. Va, matei tokį. Jėzus Marija, Jozapai šventas, gal nuo kapų kokių tu čia? Jėmk, jėmk, gražu žiedas, parnešim moteriškį ir pašyk kokį dailį panelį padovanos. Nu, nežinau, ne, apsaugok, apsaugok. Gerai, a kaip dėl šito? Ką tu prasmek? Prasmek, tu tai valdė! Kas ten reikia, kas ten valdas, kol keliai plyšta? Ar ne Jozapas Taraldis iš karčiamas grįžta? Ai, kokie baliai! Paškit pinigėlius! Turiu kelis! Oi, daug turiu! Abaliai, tu su savo rūkom. Abaliai, sveikata, vitaminas. O, pažiūrėkite, gražiai. Barankos, švežios barankos. Kučia barankos, čia vitaminai. Ai, kokių žalių. Ach, tu išdykėlė tu. Čia aš išdykėlė. Pagyvenus moteriškai išdykėlė. Norėtų barankos. Kur pasveidu, ką pasveidu? Kas kam išnybo, rankojos užlipo, o gal jonelis Onytė nuskriaudė, ar ponai labai mandri pasidarė, a? O gal kunigėlis pas panas eina? Nu, aš tai girdėjau, kad Anykščių kunigas čempionas tai yra labai geras, padarus žmogus ir nekia. Ne... O, nesakykit, o man va tokie tikrai kaip karvelis, tai oi kaip patinka. Jeigu myli, tai myli. Nieko nesisarmatė. Visus pinigėlius pagatavas sukišti, kad tik onulė baigtų tą konservatorį. Ale, nesakykit, va, gyvena taip inkstas taukos ir gana. Jos vyrelis taigi pajuodys, sulinkys nuo visų tų liktų ir turpinų. O jinai va savo vartą su turkiškų pagalvėlių ir viskas. Visakė, kas pas juos namus buvo, taigi tokių turtųgi, tokių grožybių, tai nei sapnuot, nei sapnavo. Sako, vienas kambarys rūžavas, kitas mėlynas, indai visi porcelianiniai ir baldai iš ūsienio suvežti. Matai, nuo tilto žemėn šok. Oi, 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 kad jūs būtumėt girdėję, kad jūs būtumėt girdėję, žinokit. Ką man tarnaitės jųjų pasakoja? Ogi sako, ateina Jonas vakare prie Onytės durų. Bar, bar. Onytė, čia aišgi. Ai, čia tu, sako Jonulė. Tai ateik rytoj, aš šiandien labai užimta. O jį, ką neturi, jau atai. Jis neturi, jau atai.
Paisyk tų moterų, kartai čia. Neim galvon, apie mane dar ne tiek prišneka. Aš pjaunu visiems barzdon, spjauk ir tu. Taigi jinai, niekas nemato. Apsidairu tik tai ir užtraukia arį. Pats girdėjau ir mačiau. O kaip gėda, kaip dainuoja, kaip lakštingala suokia. Tai tik tai ašaras per skruostus bėga tik tai. O ne, dar nieko netrūksta. Ir sako. Kad vėliau mane velnės grėda, kad tik kas prūdą išvalyti. Kur buvęs, kur nebuvęs, tik šmokšt prieš jį ponaitis. Rūdais rūdais. Ir atsiranda. Oi, baisus juodas visas. Oi. Gal dar ir motorizuotas? Tai žino, baisus daiktė. Ojoj, o tenai tai kas paršėlis, sutrerimas. Ai, panaitis! Ai, tokie panaitį, tai jau tai dėjau padarės. Panaitis. Aš išgirdau, kad fonas kažką tai čia kalbėjote. Ar negalit pakartoti? O ką čia kartu? Girdėjai? Pasakiau? Nu tai dar norėčiau išgirsti dar kartelį, jei galėtumės pakartoti, būtų visai smagu. Jeigu velnės grėda. Kągi, aš šitas darbus galiu drąsiai padaryti, bet jeigu aš įvykdysiu jūsų tris darbus, tai aš norėčiau, kad tamstą savo dušę vanduotumėt. Ir aš ją nusinešiu į pragarą ten, kur reikia, bet turite pasirašyti štai čia. Graužėlio. Prašom, kad štai.